norėčiau pristatyti aktyviąsias pertraukas, kam jos skirtas ir kaip jas organizuoti. Aktyvios pertraukos yra naudingos tuomet, jeigu vaikui labai sunku nusėdėti vienoje vietoje. Labai svarbu, kad vaikas prieš eidamas į aktyviąją pertrauką žinotų, ko iš jo tikimasi, kiek kartų jis turės atlikti kažkokį pratimą. Tai tam mes galime naudoti smėlio laikroduką arba tiesiog nustatytą pratimų skaičių. Tai dabar norėčiau pristatyti keletą priemonių. Viena iš jų yra tokia balansavimo lenta. Taip pat galima naudotis įvairiom platformom. Toliau galima pabalansuoti ant balansavimo pagalvėlės. Galima padaryti kažkokių pritūpimų, galbūt pastovėti ant vienos kojos. Taip pat gali padėti ir šuoliukai. Bet vėlgi labai svarbu, kad bent jau pirmus kartus pastebėtumėte, kiek vaikas daro, kad nesiblaškytų, nedarytų dar kažkokių papildomų veiklų. Tai jeigu viskas pavyksta, tai vaikas turėtų grįžti į veiklą nusiraminęs ir daug labiau susikaupęs.